Well, first of all, I would like to say congratulations to my assistant coaches, Nedas, Minda, and Marius, that prepared the game in the best way. And obviously, more than me, they know exactly what, you know, are the strengths and weaknesses of the domestic player. Was an important game for us, not just because it's Žalgiris, and you know the motivation that you can have playing against the team of Lithuania. Is considered the team of Lithuania when you are not Lithuanian also, and is a EuroLeague team. Obviously, you don't need probably extra motivation. But we never won so many games at home. It was an incredible environment and atmosphere tonight. But the most important thing, in my opinion, is that we showed ourselves what we can be. You know, in order of physicality, in order of focus. I would like just to mention something that we completely lack in the beginning of the season. That was the rebounding battle. We were able to grab 47 rebounds, 14 in offense. Everybody were participating to box out against the team that usually grab a lot of offensive rebounds. So what we prepared tactically, okay, quite good work, but I, to be honest, don't think that tactics is just everything. We need heart, we need, you know, trust. And I think that this is after the last Euro Cup game, that can be an important step for us to trust on what we are doing and which kind of team we can be and we would like to be. Trenerio komentaras apie rungtynes. Visų pirma, treneris pasveikino savo asistentus, tiek Nedą Pacevičių, tiek Marių Linavičių, kurie padėjo ruoštis, puikiai išanalizavo varžovų komandą. Tai buvo labai svarbios komandai rungtynės, vien dėl to, kad buvo žaidžiama prieš visos Lietuvos komandą, dėl papildomos motivacijos tikrai ieškoti nereikėjo. Tai buvo svarbu todėl, kad šiuo metu komanda nelaimėjo daug rungtynių namuose ir šį vakarą buvo tikrai puikia atmosfera, kurioje buvo puiku žaisti. Taip pasak trenerio, taip pat komanda parodė, kokie jie gali būti, ypač energijos prasme, ir taip pat išskyrė atkovotus kamuolius prieš komandą, kuri paprastai pati pirmauja kovoje dėl atšokusių kamuolių. Ir taip pat buvo labai svarbu pamatyti po dar vienos pergalės Europos taurėje, taip pat parodyti čia gerą žaidimą tam, kad taip vėl būtų kad tam tikras atsispyrimas tolimesnė sezono daliai. You're the first team to score 100 points against Žalgiris. Hardly any team scores 100 against Žalgiris in LKL. What key points did you exploit in Žalgiris' defense to reach this kind of result? For sure, I think that we, starting even from our side, the best game we had and the best part of our game, if we are able to share the ball, 24 assists, we were able to involve many players, obviously starting from some creators, but we were able to involve really many players. Obviously, probably you are more experienced even than me. If respecting last games, you shoot 45% building good shots, that helps to score 100 points. And at the end, we were really, really, I think, ready to play against their pressure to try to go on the other side to score easy points. So that's in order of the offense. Then tactically, every time Manek was on the court, we would like to target him. So we would like to create advantages, try to attack him. And I think that worked pretty well. You know, we had 3 days finally to work, one extra day to try to prepare something. The schedule we had, them much even worse than ours, don't give coaches the chance really to go in the gym and try to fix something. So the players have to do it through the game. But I think that those were the points and the key points that allow us to score 100 points. Klausimas buvo apie tai, kad retai komanda įmeta 100 taškų prie Žalgirį LKL čempionate. Tai klausimas buvo, kas veikia šiose rungtynėse. Pasak trenerio, visų pirma, buvo labai svarbu, kad komanda puikiai dalinosi kamuolį, atliko 24 rezultatyvius perdavimus ir tokiu žaidimu pavyko įtraukti daugelį žaidėjų į atakas. Taip pat buvo vienas iš taikinių puolime buvo Bredi Menekas, kuris visą laiką buvo stengtasi atakuoti ir tai taip pat veikė. Taip pat treneris pasižiūrėjo, kad galų gale komanda turėjo 3 dienas pasiruošimui šioms rungtynėms, kai paprastai, pasak trenerio, buvo ruošiamasi vos ne kiekvienose rungtynėse iš eilės.
Are you sad that you didn't get the chance to meet your fellow Italian on the sidelines? I mean, not sad, but sorry. I mean, I would like to meet him, to shake the hand to him, to talk, you know, some Italians also to him. But fortunately, there is Massimiliano Menetti, so I spoke in Italian with him. You know, there are four rounds, and I hope that we were good enough to have even more times than other three to play against Žalgiris, so we will have the time to meet each other. I just want to say to him, you know, good luck for an healthy recovery. Klausimas buvo, ar nenusiminė treneris, nesutikęs varžovų pusėje savo tautiečio, tautiečio trenerio. Pasak trenerio, gaila, kad taip gavosi, tačiau jis tikrai tikėjosi jį susitikti, pasikalbėti šiek tiek itališkai, tačiau varžovų trenerių štabė taip pat yra Maksimiliano Menetti, kuris, su kuriuo taip pat pavyko šiek tiek persimesti žodžių viską. Treneris tikisi, kad su treneriu tinkėjo jam pavyks dar šiame sezone pasikalbėti, jo lab, kad bus žaidžiamas dar bent trejas rungtynės, o treneris tiki, kad tokiu, kad ir kitame etape su Žalgiriu bus susitikta ir tokių progų bus daug daugiau. Nešėjom taip, kaip norėjom, truko truputį energijos gal, daug laisvų metimų prametėm. Nežinau, truko tok mūsų to tokio joselio, nežinau, kaip sakyti žodis, a little bit of spark that we turėjom, bandėm vėl ketvirtam kelinį kabintis, kaip pastoriojo metu mums pasisekė, bet tokiose varžybose reikėtų pradėti nuo pradžios taip ir nereikėtų taip spręs reikalus kale. Atkovotų kamuolių tie numeriai ar ne po pirmos pusės 23-14, bet trečiam kelniui net nepavyko pataisyti 16-6, netgi pralaimėta buvo trečiam kelniui. Kodėl per pertrauką nepavyko padaryti to pasikeitimo, galbūt tos ugnelės šiek tiek suteikti, kaip sakot? Geras klausimas, aš sakau, su treneriu Stafu bandėme akcentuoti tą. Žaidėjai gal nesuprato tą taip. Jie šiandien fiziškiau žaidė, trūko mūsų tas indėlis ir, nu, kaip sakau, patys matėte. Dovydas Giedraitis šiandien antras pagal sužaistas minutes, bet prametė visus 8 metimus, minus 7 naudingumo balai. Kokiais dalykais galbūt kompensavo šiandien tas netektis polime, kad tiek ilgai žaidė? Nu, žinai, čia dėl Dovio norėtųsi, kad mažiau tokios varžybose žaistų, kad kitie pastepapintų, kad nereikėtų Dovio, kol Dovis didelį krūvį turi. Bet gynybai vis tiek jisai klaidų nedaro, kad jisai sužaidė taip gerai polime. Eurolyga nereiškia, kad čia ateis ir irgi su mes, čia, žinai, turi, kaip sakai, kiekvieną dieną atidirbti savo darbą, bet geri metimai buvo, truputį trumpi, gal nuovargis, nežinau, bet gaila, kad prametė tų metimų. Greidi Manikas tokių solidesnių minučių gavo jau po tos traumas 12 taškų, ką galėtumėt pasakyti apie jo pasirodymą tiek polime, tiek gynybai? Labai patenkintas Breidžio, vienas iš tų gal du tokių atvejų, kur labai džiaugiuosi, ir Štafas, tai Breidis ir Alanas, tikrai geras atkarpas, ir ypač Breidis po traumos, jis važiavo, surado savo metimus, gynyboje tikrai dar nėra tas, kas buvo, bet darė gerių epizodų ir stengiasi, tai tiek ir galim prašyti iš jo. Ir teko bendrauti su vyriausiai treneriu po šitų rungtynių, kažkokios buvo komunikacijos? Dar kol kas nebuvo, bet manau, pakalbėsim. Kokios reakcijos galbūt tikitės prieš tą Eurolygos dvigubą savaitę po šito pralaimėjimo? Nu, jeigu norit buildint kažką special, reikia tikėtis, kad jie sureaguos ir matys, kad čia 4-1 Eurolyga nieko nereiškia. Čia viskas gali labai greitai pasikeisti ir jeigu žaisim taip kaip šiandien, tai mes nelaimėsim prieš nieką. Nesvarbu, kad namuose žaidžiam. Tai manau, kad mūsų žaidėjai tikrai yra protingi, supranta situaciją, koreguos, atidirbsim tą darbą ir busim pasiruošę trečiadienį. Klausimas, dar jums asmeniškai prieš tai tos vyriausiojo trenerio patirtis būdavo tokios pozityvės, nes būdavo iškovotos pergalės. Koks dabar buvo jausmas žengiant į tą rūbinę, vis tiek tą pralaimėjimo nuotaiką šiek tiek, kaip sakant, nugesinti? No, there's no surprise, nelabai faina. Bet patirtis patiko tas, kad vis tiek reakcija buvo. Manau, momentais ar pirmoji pusėje buvo kelių epizodų gerų. Bet, sakau, nėra malonus jausmas. Treneri, po paskutinio mato Jogėlos dėjimo, mačiau aiškiai atsisukot į atsarginį suolą ir kažką bandėt pasakyti savo žaidėjams. Ar galit pagarsinti kokią žinutę, vat, po tokio pralaimėjimo norėjot perteikti jiems? Čia tarp mūsų žaidėjų, čia nereikia sakyti viešai, jie žino ir tiek. Iš pozityvesnių dalykų, Matas Jūzienas debiutavo LKL, įspūdingą pažangą per paskutinius kelerius metus padarė žaidėjas.
kokį jį mato treniruotėse, kuo pasižymė tas jo universalumas ir nacionalinį lygui? Matas gerai dirba, dubleriuose tikrai žaidžia gerai, geras darbas, auga, kaip patys sakėt, bet dar daug darbo jam liko, fiziškai stiprėt, IQ, visas būt profesionalų žaidėjų, bet vėl, yra vienas, kaip sakyt, žingsnis į priekį ir tikrai visas klubas, manau, labai džiaugiamės dėl jo. Ar galima tau dvidai dar praplėsti apie būklę trenerio ir Meto Mitčelo, kokios jų galimybės pasirodyti Eurolygos dvigubą savaitę? Manau, kad bus abudu. Aš man sakyčiau, kad bus. Abudu susirgo, geriau reikėjo pasaugoti, kol double week'as svarbu. Ir treneris, ir aišku, Matas, tai manau, kad bus. Ar galima dar kažkaip paaiškinti Žalgirio snaiperių pramestus metimus? Na, buvo ten vienu metu, man atrodo, visi buvo prametę po 3-4 ir Francisco, ir Sirvydis, ir Gedraitis. Manau, kad įsimetėm gerius metimus. Nuovargis gal, nežinau, aš nenoriu pateisinti, jie yra profesionalai, jie turi ateiti ir jeigu snaiperis turi mest, ir jeigu laisvas turi mest, ir mest, jeigu tavo darbas yra mest, tai turi mest, nieko tokio promest. Ir jeigu atrodo, kad trūksta energijos ir Žalgiris kaip tik ieško naujo žaidėjo, kokio tipo krepšininko jūsų akimis labiausiai trūksta komandai? Aš Domantą Sabonį pasirašyčiau. ne, čia man, ne man sakyti. Kada tiksliai sužinojote apie tai, kad nebus vyriausiojo trenerio prieš pat kelionę, ar jau iš ryto buvo aišku, kad jau stosite prie komandos vairo šiuo? Prieš išvažiuodant. Buvo treneris pasiuntęs žinutę, kad negerai jautėsi ir kad sako, kad vadovausiu ir su treneriu štatu susitikom, susiaiškinom. Visas planas jau buvo aiškus, jau vėl su to štatu labai lengva dirbti, tai nebuvo, kaip sakyti, sunku įsilieti ir vadovauti tą komandą. Antras savaitgalis išėlės prie komandos vairo, gal sulaukti ir tiečio patarimų ar pastebėjimų? Tėtis žaidėjas buvo ne treneris, geriau iš tiečio neklausyti. Sveiki, Smilagičius uždė vienas iš geresnių rungtynių, kiek tenkina jo pasirodymas? Sakau, jau kaip ir minėjau prie Breidžio, manau, Alanas tikrai gerai sužaidė, jau pastaruoju metu ir Eurolygoje atkarpom labai gerai pasirodo, ypač gale varžybose, tai labai džiaugiuosi, manau, visas stafas, tik ten keletą tų epizodų jų, kur su baudom būna problemas jam, bet sakau, labai laimingi dėl jo.